ekspertai pataria. Žinių radijo ir laidos ekspertai pataria. Na ir pamėginkime mes šiandien pasikalbėti apie vis dažnėjančius staigius temperatūrų šuolius. Tai turim minus 5 lauke, tai jau po kelių dienų žiūrėk plus 20. Ir su šiais reiškiniais susidurėme vis dažniau ir dažniau. Klimatologai gerų žinių čia irgi nelabai mums turi. Atrodo, kad tai tik laiko klausimas, kada tai taps mums na tiesiog jau įprastų reiškinių. Tad ir pamėginkime pasiaiškinti, kaip šie temperatūrų svyravimai veikia mūsų sveikatą, mūsų nuotaikas, kokias grėsmes ir tendencijas jau stebi patys medikai ir ką turime daryti, kad apsaugotume savo sveikatą dėl šių drastiškų oro pokyčių per tokį trumpą laiką. Man malonu pristatyti laidos pašnekovę Karoliniškių poliklinikos šeimos medicinos skyriaus vedėja Rima Piličiauskienė. Šiandien su mumis. Sveiki, gerbiama Rima. Labą dieną. Taip, labai malonu. Tai žiūrėkit, gerbiama Rima, mes kaip ir minėjau, staigus orų pokyčiai, minus 5 plus ten 20 per kelias dienas. Ką jūs stebite? Pacientų daugėja, pacientai ateina, sako, žiūrėkit, čia kažkas vyksta, ko nesuprantu, ko nebuvo anksčiau. Ką jūs matot? Na, iš tiesų pacientai ateina su labai konkrečiais skundais. Jie galbūt ir net neatkreipia dėmesio į tuos svyravimus, iš tiesų nevertina kaip kažkokio ligos rizikos ar blogos savijautos rizikos veiksnio, tačiau ateina dėl tam tikrų priežasčių. Ir kas įdomiausia, kad tai yra viena iš naujų tyrimo sričių. Anksčiau irgi buvo domimasi orų įtaka žmogaus organizmui ir netgi sezoninė įtaka žmogaus organizmui, bet šis reiškinys yra ganėtinai, sakykime, naujas ir įvardinamas didelių sveikatos organizacijų kaip tikrai pavojingas, rizikingas žmonių sveikatai. Kaip ir minėjau, pats žmogus tai nevertina kaip rizikos, ką mes pastebim klinikoje, tai tiesiog tai, kad iš tikrųjų, kas buvo anksčiau ištirta ir nustatyta, kad žmogaus organizmas reaguoja į per didelę temperatūrą ir per mažą, ypatingai tuomet, kai yra lėtinės ligos, kai yra vyresnis amžius nei 44, tai mes stebime ir šį reiškinį, bet taip pat pastebime, kad žmonės taip pat nespėja persiorientuoti, kad jeigu diena šilta, vakare ryte šalta, reikėtų adaptuoti ir savo elgesį. Tai yra kartais tos problemos kyla vien todėl, kad žinant, kad jau atėjo pavasaris ir bus saulėta šilta diena, neatsižvelgiama į tai ir rengiamas lygtai jau ir ryte arba vakare bus saulėta ir šilta. Tai jauniem žmonėm štai šita vieta labiau kliūna. Vyresnio amžiaus žmonėm be abejo tas vėsesnis oras gal tiek ir priimtinas, nes yra nustatyta, kad žmogaus organizmui mūsų platumoje yra optimalu 15-20, bet vyresnio amžiaus žmogui kiekvienas laipsnis virš 20 iš tikrųjų turi įtakos organizmui. Ir tas pokytis didesnis nei 10 laipsnių 15 per dieną provokuoja ir visas lėtinės ligas, kaip hipertenzija, kvėpavimo takų ligas, bendras silpnumą nuotaikų kaita. Na, šitus dalykus stebime, ypatingai pavasarį, rudenį, kada tas temperatūrų svyravimas ypatingai išryškėja. Rima, jeigu kalbam apie grėsmę sveikatai, kaip tas staigus orų pokytis lemia mūsų sveikatą, kokį įtaką daro mūsų visai būsenai, ar ne? Kur čia turėtumėm labai įsivertinti? Ir į ką turėtumėm atkreipti dėmesį? Tikriausiai vis tiek kažkokie simptomai išlenda ir tada tu nes, kaip ir sakėt, patys nežino dėl ko. Taip, tai iš tiesų, jeigu kalbėtumėm, tai visų pirma apie, turbūt, apie mūsų elgesį, tai apranga, atkreipti dėmesį, kad reikia į tai atkreipti dėmesį, net jeigu diena šilta, vis tiek vakarais rytais turėti kažką šilčiau apsirengti. Kitas dalykas, artėja turbūt dar didesni šilumos pliūpsniai, tai kiek įmanoma iš tikrųjų ieškoti
vietų, kur yra stabilesnė temperatūra, kur yra jinai optimalesnė organizmui iki 20-21 šilumos. Be abejo, reikėtų atsižvelgti į tai, kad nesvarbu, kad naktis vėsesnė, rytas, vakaras vėsesnis, diena yra karšta ir pakankamai reikia vartoti ir skysčių, ir ne tik dabar pardavime yra distiliuoto vandens, tai reikėtų atkreipti dėmesį, ar tai vanduo yra su mineralais, ar yra distiliuotas, nes prakaituojant mes netenkam ne tik vandens, bet ir mineralų. Kitas dalykas, ką pastebiu jaunų žmonių tarpe, kol kas pas mus gana paplitęs yra rūkimas, nesvarbu ką rūko žmonės ir vėlgi neatsižvelgia į tai, kad na, ta temperatūra yra tikrai per didelis temperatūrinis svyravimas ir rūkyti aišku eina į išorę, į kiemą, į lauką, tačiau lygiai taip pat apsirengia, kai būna viduje arba kai yra šiltas oras, tai tikrai gausiai kreipiasi žmonės jaunimas su peršalimo simptomais, tas turi įtakos. Amžiaus žmonės lėčiau sureaguoja į tą temperatūrų kitimą ir kas pas juos dažniausiai būna, tai staiga būna epizodai, kad kuomet vyresnio amžiaus žmonės kreipiasi dėl sutrikusio ritmo. Na, čia daugiau siejasi ne vien temperatūra, bet ir kiti orų rodikliai, kaip ir saulės pliūpsnėje, o oro slėgis, pats sezonas, saulės šviesos trukmė. Tai būtent tai, taip pat žmonės vyresnio amžiaus reaguoja į tokius orų kaitos pokyčius, su tie, kurie serga kraujospūdžio ligomis. Na ir kvėpavimo takų ligos labiau pasireiškia, kai yra daugiau drėgnesni vėjuoti orai. Gydytoja, o ką daryti, kai tu augini mažą vaiką ir va šitie orų sviravimai, temperatūrų pokyčiai, ką, kaip jauniems tėveliams, apskritai kaip tėveliams elgtis su savo žalomis, kas čia svarbu žinoti? Vaikams taip pat yra labai svarbu optimali ir ribota ta temperatūrų kaita, tai iš esmės taip, reikėtų atkreipti dėmesį į orų prognozes, kurios yra labai geros mūsų laikais, kur galim pamatyti ir vėjo greitį, ir temperatūrą, ir drėgmę duotuoju momentu arba valandos bėgį. Ir tiesiog, kadangi vis tiek reikalingas laikas, kurį turime praleisti su vaiku kieme, yra apie 4 netgi valandas, tai atsižvelgiant į šiuos parametrus, kurie kiekvienam yra prieinami, pasirinkti optimaliausią laiką. Taip pat priminsiu, kad vykstant su vaikais į kiemą reikėtų atsižvelgti ir į spinduliuotę. Tai iš tiesų, jeigu tai yra karšta, saulėta, tai vis tiek reikėtų vengti būti daug lauke tarp 12 ir 15 valandos, arba jau tuomet rinktis pavėsius, priedangą naudoti, nors ir nėra karšta šiom dienom, vis tiek vertėtų naudoti SPF filtrus kūdikiams, vaikams, na ir patiems tėveliams aišku. Gydytojai, jūs užsiminėt, kad rezultatas galimas visų šitų orų pokyčių, sviravimų, temperatūrų, pliūpsnių, būtent peršalimo ligos dažniausiai ir gali būti ritmo sutrikimas. Ar yra dar kažkokie negalavimai, kurie irgi atliepia vas šitas oro temperatūras ir reaguoja į tai? Kokia čia paletė? Paletė labai plati, kadangi pačių ligų paletė labai didelė, yra dažnesnės ligos ir retesnės. Tai jeigu paimant visiškai bendrai, tai lėtinių ligų paūmėjimas tikrai jaučiamas. Ir kaip ir minėjau, jau jūs pati pastebėjot, kad ritmo sutrikimai, spaudimo pokyčiai nepaaiškinami, nors buvo koreguotas. Tarkim, bronchinės astmos paūmėjimai galimi, lėtinio obstrukcinio bronchito ligos paūmėjimai, kuomet ši liga dažnesnė rūkantiems yra. Na ir aišku, sąnarių ligos, jeigu yra artritai, tai irgi provokuoja patinimus, skausmus ir pastaruoju metu, bent jau šią savaitę pati iš klinikos pastebiu, kad tai yra, nu, turbūt viena pagrindinių lėtinių ligų, dėl kurių kreipiasi žmonės pagalbos. Būtent dėl tokios oro kaitos ir staigios oro kaitos. O kaip yra su migrena? Nes tikrai daug sergančių, ne tik atsergančių, bet besikankinančių nuo migreninio skausmo, pas man irgi šiandien, pavyzdžiui, kad galvos skausmas yra. Kaip migrenas reaguoja? Labai,
Pirmiausia, tai labai jūs užjaučiu. O migrenos rizikos veiksniai iš esmės yra įvardinti. Ir na, tarp jų nėra įtraukta, nėra nurodyta, kad tai būtų mūsų amžiaus va, tokie, sakykime, orų kaitos įtaka. Bet atmesti tokio varianto negalima, dėja, nors tikrai ruošiausi bendrauti su jumis ir perskaičiau nemažą dalį literatūros apie migreną, tokios informacijos. Čia jau kiti kažkokie tai veiksniai veikiantys. Sakėte, daug perskaitėt literatūros, tai kaip suprantu, medicinos žmonės, tyrinėtojai, mokslininkai stebi šį reiškinį, ką jūs beje ir pačio pokalbio pradžioje užsiminėt. Tai norėtųsi tada pasikalbėti apie tas tendencijas, kokios yra įgarsinamos, atsižvelgiant į klimato kaitą ar ne, atsižvelgiant būtent į konkrečiai į orų temperatūrų tą sviravimą. Kokie patarimai, kokios įžvalgos, kokie komentarai yra šiandien dienai ir aišku, labai norisi apie tą ateitį pasikalbėti, kaip toliau bus, kaip mes šias priprasim, kaip sakoma, žmogus prie visko pripranta, ar ne, ir prisitaiko. Turbūt tokių prognozių neįmanoma padaryti, nes net ir tikrai rimti mokslininkai atsižvelgdami orų kaitas į šiltėjantį klimatą prognozuoja vienai, po 5, po 4, 3 metų paaiškėja, kad ta prognozija jau yra pasenus ir visiškai kitokia. Tai galbūt tik šios dienos rekomendacijos, kurios man atrodė įdomesnės, tai aptikau tokią informaciją, kad tai neliečia Lietuvos, tai tiesiog Azijos šalių, bet aš manau, kad mes irgi labusim šaltoje šalyje. Tai iš esmės pastebėta, kad net ir ekonominė padėtis turi įtakos sveikatai, tai kuomet atsiranda šios nestabilios temperatūros įtaka, tai reiškia mažiau turtingi, mažiau išgalinti žmonės, labiau paveikiami tokių temperatūros svyravimų, nes nėra aplinkoje galimybės koreguoti tos temperatūros skirtingai nuo žmonių, kurie, pavyzdžiui, turi kondicionierių. Gali jungti šildymą tuomet, kada jiem atrodo, kad per šalta yra. Kitas variantas vėlgi išskiria ir gyvenamąją vietą, tai yra periferijoje arba gyvenamojoje vietoje, jeigu yra daugiau žalių augalų, apskritai augalų, jie truputėlį koreguoja tas temperatūros svyravimus. Ir jeigu žmogus gyvena mieste, kur mažai augalų, automatiškai įšyla pastatai kita aplinka, kuri net ir atvėsus orui spinduliuoja didesnę temperatūrą ir tas taip pat gali turėti įtakos savijauti žmogus. O kaip apsisaugoti? Kaip apsisaugoti? Bet jūs pasakėte, aišku, daug vandens gerti tikriausiai šiuo atveju, bet kokios irgi rekomendacijos galbūt pasaulio sveikatos organizacijos, jeigu kalbam apie temperatūrų sviravimus, apie karščio bangas, ką mes labai turėtumėm žinoti ir suprasti, kad tai jau taps pas mus kasdienybė tikriausiai. Na, komentuoti pasaulio sveikatos organizacijos rekomendacijų negaliu, nes dar neturėjau parankai, bet iš esmės tai aš manyčiau, kad tai yra lankstumas, tai yra jeigu matom, kad keičiasi oro sąlygos, mes turim būti lankstus, tai net ir vanduo, ir aplinka, ir pasirinkimas, kuomet mes galime išeiti, galbūt net ir pačių įstaigų vadovų lankstumas šiuo klausimu, jeigu yra ekstremalios situacijos, labai aukšta temperatūra arba labai žema, mes iš tikrųjų jau turim patirtį, galim suteikti darbuotojams darbą nuotolyje gal dažniau. Tai iš tiesų esminis dalykas yra lankstumas, o kiekvieno individo asmeninis lankstumas turėtų būti atsižvelgiant į konkrečią dieną, konkretų orų sąlygų apibūdinimą. Tai manau, kad tas būtų. Ir žiūrėkite, mes pakalbėjom apie tą fizinę būseną, ar ne, daugiau mažiau, o kaip yra su psichologinė būsena? Čia irgi toksai jautrus momentas ir tikriausiai tiek ir su kolegomis iš šitos srities pasidalinate patirtimi, žiniomis, ką čia stebime, kaip tai veikia mūsų psichologinė būsena? Tai irgi įdomu ir nors studijos nėra viena reikšmės, bet atkreipė dėmesį, kad iš tikrųjų ir
žmogaus organizmo medžiagų apykaita keičiasi, esant stipriam orų kaitos poveikiui. Ir pastebėta, ir jau tai yra seniai pastebėta, ir atkreiptas dėmesys, kad jeigu yra labai karštas oras, tuomet tikrai tampa žmonės dirglesni, piktesni. Taip pat atkreiptas dėmesys, kad saulės šviesos trukmė žmogui ir šiltėjantis oras taip pat turi įtakos elgesiui. Ir yra studijų, kad na, ne šiaip sau po vasarą, ankstyvą vasarą, savižudybių yra daugiau. Tai yra irgi susiję su orų kaita. Žodžiu, pasekmių mes turime tiek fiziologiškai, tiek psichologiškai. Gerbiama Rima, vis tiek norisi kažkokios suvestinės iš mūsų pokalbio, tokio rezumė, kad labai tiksliai žinotumėm, pasiruoštumėm ir jeigu jau susirgom, kaip gydytis turėtumėm. Na, kadangi kalbam apie orus, tai nuo oro tikrai mes nesusergam. Susergam nuo to, ką mes investuojam į save. Tai visų pirma, imuninė sistema. Net jeigu ir lėtinės ligas turim, jeigu mes gyvenam pagal bendras rekomendacijas, kuris visi žinom, sportas, vanduo, normali mityba, tai net ir išoriniai veiksniai, jeigu mes pasinaudosim visomis šiai dienai turimomis galimybėmis nuo jų saugotis, tai net ir išoriniai veiksniai tikrai turės minimalią įtaką mūsų sveikatai. O gydytoja, sakykite, o kada jau man reikėtų pas jūs ateiti? Kada tik norite, durys atsiveriaus ir profilaktiškai. O galiu, aš pavyzdžiui, žinau, kad bus labai didelį temperatūrų pokytis, ateit ir sakyt, na, dabar jūs man patarkit, ką darom, kaip čia man išvengti viso to? Jūs, koks jūsų patarimas būtų? Šioje vietoje aš tikrai norėčiau padėkoti už tokį milžinišką pasitikėjimą gydytojui ir tikėjimą, kad gydytojas išmano visas sritis, bet tai jau čia būtų iš tikrųjų ne gydytojo sfera, tai būtų iš tiesų socialinio darbuotojo, slaugytojos, visuomenės sveikatos centro darbuotojo ir aišku pačio asmens, kuris tikrai turi prieigą prie įvairios literatūros ir interneto. Na, bet pasitaiko visokių atvejų, tai būtų pirmas atvejis mano praktikoje ir tikrai mes aptartumėm visą konkretaus žmogaus aplinką, gyvenimo būdą, elgesį ir tai, ką galėtumėm, tai pasiūlytumėm, gal karšto orų kondicionuojamą patalpą, gal šaltų orų pasiūlytumėm šaliką, jeigu tai rūkantis, aptartumėm, kaip tai yra, kokia tai įtaka rūkymo, pasiklaustumėm, ką valgo, kiek miega, kiek ilsisi ir kiek vandens, aišku, išgeria. Žodžiu, esminiai dalykai, apie kuriuos jūs ir kalbėjote, kad investuokim į savo sveikatą kuo anksčiau, kad paskui nereikėtų, kaip sakot, šaliko ar kondicionavimo patalpos pas jūs ieškoti. Kągi, noriu dėkoti jums už pokalbį, žinių radijo klausytojams primint, kad šiandien laidoje ekspertai patarė, mes kalbinome Karoliniškių poliklinikos šeimos medicinos skyriaus vedėją Rimą Piličiauskienę, laidą vedžiu aš Lina Luneckienė, ir toliau likite su žinių radiju. Gražių jums dienų ir sveikų. Ekspertai pataria.